de manía. Labas vakaras, tiesioginėme eteryje pradedame specialią TV3 žinių laidą skirtą Seimo rinkimams, Seimo rinkimų antrajam turui aptarti. Jau šį vakarą paaiškės per artimiausias porą valandų, koks bus galutinis Seimo paveikslas, kokios partijos turės įvairiausių savo atstovų, kas žino, galbūt paaiškės ir šią nakt, kas sudarys valdančiąją koaliciją. Per artimiausias porą valandų viską aptarsime, partijų štabuose dirba mūsų žurnalistai, jungsimės tenais, stebėsime, ką partijų lyderiai kalba, kokias tenais nuotaikos, ar džiaugsmo, ar liūdesio ašaros. Studijoje dirbsime trise, aš Mindaugas Vasiliauskas, kolega Artūras Anužis tradiciškai apžvelgs naujausius rezultatus ir skaičius, ar ne? Labas vakaras, TV3 žiūrovai, žinoma, pasakysim visą informaciją. O politikų sulauksime ir mūsų studijoje. Juos tradiciškai kamantinės ir kolega Edmundas Jakilaitis. Edmundai, laba. Labas, Mindaugai. Kokios įdomiausios intrigos anot pačio? Pirmieji rezultatai jau plaukia ir ko mums tikėtis iš esmės žiūrovams, tautai, ką mes sužinosime per artimiausias kelias valandas? Na, žiūriu dabar į naujausius skaičius ir iš tikrųjų prisiminiau 2000 metų rinkimus, kur po susijungimo socialdemokratų su LDDP Algirdo Brazausko vedama vieninga partija iškovojo 50